Labas rytas, mūsų mėly žiūrovai. Mama virtuvė visada. Parodys koks oras. O toks. Matai, matė, lyja. Ir šalta. Ką veiksim? Čia būsime, nepasidau. Visą dieną? O, ne. Mane pizza. Kokios čia atostogos? Gera. Lietus lyja. Tai blogai. Ne. Nu tik. Žinai, kas yra blogiausia, kad tiek visko pamatyt reikia ir per lietų negali, nes tiesiog negali eiti. O, jau batais išlapo kiaurai. Aš einu persinysiu batus. Oho, tai balo. Ne? Kaip vadinasi šitas miestas? Porto Verdure. Porto? Neatsimenu. No, Porto Verde, man atrodo. Nu, žodžiu, No, va tas. Porto Venere. Venere? Taip. Aš antrą kartą, bet nežinau. Kažkada buvau prieš 5 metus. Šitam kalne buvau. Labai gražus vaizdas. Bet orelis šiandien legendinis. Grina žiema, grina Lietuva. Lyja non-stop. Matėjau, kaip tik čia mažiukai. Einam į šitą pilį. Aš neatsimenu, nebuvau, man atrodo, šitą prieš. Bėgam, kas greičiau, Mateo? Bėgam? Ui? Aš. Viską greit apžiūrėsim. A, čia bažnyčia. Uždegėm žvakutę. Pasišildom. Nebūtų vėjas, dar būtų visai tas vėjas. Čia visą lietą. Čia padėta valgyti. Pasišalikė, gali pavalgyti. Daugiau nieko nėra čia. Viskas. Apžiūrėjom truputį, pasišildėm. Eisim dabar vėl pasivaikščioti. Kas yra? Tai labai vėjas pūs. Žiūrėsim, labai pūs vėjas. Dar sako, čia
A, čia nepučia. Ten Cinque Terre už kalno kažkurio. Ant stogo užlipom. Nu, čia aukščiausia vieta. O, ten buvau kažkada prieš 5 metus. Gražu. Užsukom pavalgyt biškį kavos. Tokį mažą kabakėlį. Pasišildyt. Viskas. Varom gal namų. Iš viso šlapas. Oras tik blogas. Sveiki dar kartą. Va, sėdam, vakarojam. Negalima pajudinti kitų. Ir niekur neinam, nes visą dieną lyja. Visą dieną lyja, gal parodysiu šiek tiek. Olia, nieko nesimato, bet lyja. Tai tokia mūsų diena. Šiandien tikrai neįdomi. Sėdim, žaidžiam, diskutuojam, žaidžiam, vėl diskutuojam, vėl žaidžiam. Labas, dar vienas rytas. Mes jau ruošiamės iškeliaut. Paliksim savo šitą butuką. Visai geras buvo, ne? Bet problema, kad lauke vis lyja. Nestipriai, bet lyja. Nešamės daiktus. Viskas, jau sėdi mašiniukė savo. Ir sekantis mūsų kas? Tikslas? Pisa. Važiuojam į Pisą. Let's go. Nors dar biškį lyja, bet tikėkimės praeis, kol nuvažiuosim. O štai ir atvažiavom į Pisą. Atvažiavom į Pisą. Ten matėsi bokštas kreivas. Eime. Va. Labai paprastai čia viską radom, atėjom pro gatvelę. Mažas miesteliukas. Bet žmonių yra vis tiek nemažai. Sako, Matė, griūna bokštas šitas. Matai, Matė, nugriuvęs. Eina sau, tu kaip čia dabar? Ką? Bijai lipt dabar? Ei. Norėjai čia atvažiuoti? Visą gyvenimą norėjau čia atvažiuoti. Ir pagaliau. A ne? Taip. Pipiriuk. Ten. Čia laukia eilė, va, lipti. Moi, j'ai envie. Nusipirkom va tokį bilietuką. Galėsim eiti 1, 2, 3, 4, 5, 6, galėsim eiti kažkurios tai objektus. Į bokštą negalim eiti, nes Matė neleidžia. Nuo 8 metų tik gali vaikai eiti. Mes
nėra, matai, apsėdų. Gal todėl? Tai bokštą neleidžia to vaid, matai? Nes taip įti garsuonko. Eisim į katedrą šitą dabar. Paskui ten eisim, ten eisim. Atėjom į katedrą. Ar baziliką. Čia yra katedra. Labai šviečia tavo. Graduotas menininkų paveikslai visi. Čia 13-14 amžiaus, 15-16 paveikslus gamino. Bet bažnyčia pastatė kada? Kai bokštą turbūt. Ne, biški vėliau. Bokštą pastatė 11, o bažnyčia pastatė, man atrodo, 14. Buvo ką veikt. Daug menininkų bažnyčiai prisidėjo savo darbais. Visos kolonos yra to paties menininko šitą koloną, kur užlipa. Kokie dideli paveikslai. 17 amžiaus. Eisim dabar čia. Čia yra krikštykla. Čia yra iškalta sakykla. Šitą vidurinio atrodo, ne ta sakykla yra iškalta. Nežinau. Kur yra sakykla? Užlipam aukštai. Kas čia? Kojos. 7 kojos. Jis yra palmių skulptūrų, tarpsme. Jis yra pačias svarbiausias, tai yra skulptorius Pizani, italų skulptorius. Labai gražiai ant liūtų pastatyta, tarsi neša. Ir va šitas irgi jau iškaltas ir Taip, čia yra kapinės. Čia guli, romėnų. bet jau tokie romėnai, jau tokie turtingesni buvo. Nu, įtakingiausia. Būdavo O kur paprasti guli? šonuose. Ten šone. Centre čia jau geri. Įtakingiausia. O kas čia būdavo, man įdomu? Čia jie prausdavos gal. Nežinau, kas čia. Labai sudėtingo statinio arkos yra čia. Tokias mažytas. Bet labai sudėtinga. Patelė kalna. Čia maža koplytėlė, galim sakyti. Patelė. O kiek aukso yra? Čia tikras auksas. O čia va rašo. Čia kaulai? Gal čia nuvedimai kokie? Žiūrėjau. Kaulų. Ten kaulų aukščiaus.
Atėjome į muziejų dar. O, papa, mėgūna, mėgūna. 13 amžius. Ar mėgūna? Nu, tai čia ne tik, čia sakau, bet viskas prasidėjo nuo amžių. Matė. O, balo. Va. Nu, čia kažkokia parduotuvė. Čia užsukom pavalgyti. Alų geri. Čia tokia maža vietelė. Užkas. Mano petį. Kas čia? A, focaccia. Itališkai. Rukola. Čia viskas itališkai. Va čia šita miesto aikštė. Koks čia dėdė? Paminklas kažkoks. Riteris. Tikriausiai. Čia laikrodis. Tai kuri ten ta gatvė po to jis? Šita spėju. Fernando čia. Kas čia? Kava su ledais. Šalta nubėgti. Ką Matėjo valgys? Šokolade ledų. Šokolade ledų. Oi. Nu čia mama tau ir nupirko, Matėjo. Kaip tavo galva tokia dydžio. C'est bon? Toks va tas miestelis. Due volte a settimana Yes, farei così. thank you. Grazie. Fermo voglio dirti 2 volte a settimana. Matėjo? Allora, no, due a Paolo. Ma non sono il succo, no. Sì, vedi, tutto il giumaio di succo. Vertinsim kitą Italijos vyną. Toks keistas. Rūgštus tas biškis. Даже šitą sėdėt, mamas. Eime. Eime į mašiną, mes jau viskas išteks. Eime, Matėjo. Užteks. Prisivalgėm, prigėrėm vyno. Desertai. Taip. Priaugsim po kokį 10 kilogramų. Tai jau tikrai. Ypač Matėjo priaugs 10. Eime, Matėjo. Nu labai šitas gražus. Ate bokštai. Pisa.
Pagaliau pamatėm. Nu, čia Nu. tau rašyk bus. Nu, bet kreivas tas bokštas. A, žiūrėk. Matė nusipirko itališkų kryžiažodžių kažkokių. Žiūrėk, mama, žiūrėk. Tai. Ką Jam darysim čia? Nereikia knygučių. Nice watches. Ah, Take him the good luck from Africa. Present for you. Français? Si, oui. Français. Važiuodami link savo naujų apartamentų užsukom pakeliui. Dar kažkokias bazilikas čia vadinasi. Bazilikos pažiūrėti. Petro Grado bazilika. Labai irgi sena, 11 amžiaus. Gal bus durys atrakintos, įeisim, pažiūrėsim. Kita. Atrakinta, taip. Bet reiks tyliai būt, Matė, gerai? Einam žiūrėti savo naują butelio. Vienai nakčiai apsistojom. 15 turi būti. Quel étage? 2. Non? 2. Kur 15? Nieko čia nėra. Čia yra. Nu, užeiti. O, jau gerai. Šiaip jauku ir viskas, bet nei audrų nieko nėra. Oh, qu'il est Šilta. grandes. Gražus. Dar šiluma. Les bouches. Bouches, il y a. Tualetai, dušai. Lova tokia itališka. Lieka, Oh, vandėl les nagus. cibles. Cibles. Kartą naguosim, ką dabar daryti. Bien. Nes net kaldros čia nėra. Na tai paieškosim, gal yra. Nėra, nepilta. Svarbu, virtuvė yra, telikas yra. Good. Bus gerai.
Va, visko valgyti yra. Nu, Regenėja? Visko yra. Vyno nėra. Tai ir vandenynai. čia neįmančiuka. O čia yra apskoko, atsiprašau. Taip ir baigėsi mūsų 5. atostogų diena. Pavalgėm, nusiprūsėm ir varom ilsėtis. O rytoj kas laukia? Rytoj laukia ilgas kelias, nes važiuosim iki pat Neapolio, galim sakyti. Ir dar ko gero užsuksim į Romą trumpam. Tai visa diena užimta bus tokia. Šiandien tiek ir susitinkam už kelių sekundžių rytoj. Iki. Rytas, labas. O ten mūsų nakvynė buvo 2 aukšte, 3. Laukia labai šlapia, bet nėra baisiai šalta. Varom anksti ryte, nes reikia į Romą nuvažiuoti ant pietų. Tai reikia skubėti. Nieko nėra. Šilkšta. Aš įsisi galbūt. Ir niekam nedavai? Ach tu. Lyja. Valanda liko mums ir mes būsim Romoj. Sustojam Chef Express. Tai lietus lietai, saulė šviečia, visokie tie orai, bet dabar jau šilta, 18 laipsnių. Mes jau Romoj varysim į metro ir važiuosim į centrą. Kiek daug žmonių. Ten mama, čia Italijos parlamentas. Eisim papietauti su vienu žmogeliuku iš parlamento. Skanaus? Skanaus. Skanaus. We are saying Skanaus. Atėjom biškį kavos dar. Kavos. Taip, pakvietė mus kavos dar. Labai gražią kavinukė. Bet čia ne tik čia yra alkoholio dar. Čia yra ledų, man atrodo. Nu, Roma labai gražiai pasipuošus, kalėdiškai. Einam prie fontano, dabar greit pažiūrėsim ir turbūt važiuosim. Nes mes turim nuvažiuoti iki Pompėjos miestelio ten kažkur. Nu, va, fontanėlis tas.
Viskas, reikia važiuoti iš tos Romos. Mašina dar stovi liktai. Trumpam sukom papietauti. Ir viskas. Oi, 2 valandas važiuojam ir tik iš Romos išvažiavom. Kamščiai visur. Visur kamščiai. Roma tai yra dideli kamščiai, nieks nevažiuokit. Su metro tik geriausia. Sveiki atvykę į mūsų naujus apartamentus. 3 naktų. O taip pavyko valgyti mums. Vyladai gaudžio. Gerai čia bus mums. Mateo, papasako, kas čia yra. Čia yra dubulvas, čia aukščiau. Taip, taip. Ir čia viskas paprasta, gražu, švaru. Taip, šiandien visą dieną galim sakyti kely. Aplankėm Romą. Porą valandų, kiek ten buvom. Ir dabar visi ilsėtis po tokios kelionės, po tokių ilgų kelių. Ilgo vairavimo.